Sveiki, šiame, baimė čia netgi pamiršau pakeisti, šiame video, ką padarysiu, ką parodysiu tiksliau, tai yra labai trumpai, aš anglišką variantą padariau, bet dabar padarysiu lietuvišką. Kaip nugalėti baimę ir kaip apeiti aplink baimę ir kas tai yra baimė, o kodėl to reikia, kad jūs galėtumėt daryti tai, kas jums labiausiai patinka ir nebijotumėt ir gautumėt viską, ko nori, nes kaip pastebėt, baimė yra pagrindinis dalykas, kuris jūs stabdo. Tai pirmiausiai, kas ta baimė ir nuo ko prasideda viskas ir kaip ją apeiti. Baimė, kaip ir tamsa, kaip ir sakiau, kas yra tamsa, yra tiesiog šviesos nebuvimas. Tokio dalyko kaip tamsa iš vis neegzistuoja, jinai tiesiog yra atsiradusi, kai užtemdama saulė arba užtemdama tiesiog šviesa, tada tamsa. Baimė taip pat atsiranda iš užtemdymo meilės širdies. Iš meilės, kai nedarome, kai galvojame, kad ten meilės nėra, tada mes jungiame baimę ir tada mums, aišku, reikia barikaduoti, ne taip, kad būtų saugi meilė, o tai yra, čia vienas iš pagrindinių dalykų, tai yra, aš turiu daryti, protas taip galvoja, aš turiu daryti taip, kad mano situacija visa būtų tokia, kad žmonės matytų, kad aš turiu kažką tokio, ko jiems reikia, kad jie pas mane ateitų, kad jie eitų pas mane išvien, būtų su manim ir taip toliau ir aš tada gausiu meilę. Lygiai tas pats kaip kūdikis. Jisai reikalauja meilės, dėmesio, rėkdamas ir taip toliau. Bet mūsų suaugusių protas išsivystė daug labiau ir mes žinome, kad ko kiti nori, kas jiems labiausiai svarbu. Lygiai taip pat kaip tėvai bijo, kad mes nukrisim, kai labai maži būnam. Net jie mus saugo, lygiai taip pat ir čia suaugę. Tai yra, kad kaip gali žmonės mūsų norėti, kad pas mus eiti ir taip toliau. Tai yra pinigų užsidirbti, kad mes turėtume daug pinigų, mes turėtume laimę, mes turėtume šeimą, mes turėtume ten tos visas laisvę, ne, ir taip toliau. Ir tada jie į mus žiūrės, nes jie to nori ir jie neturi ir jie norės išvien su mum. Dėl to mes labai norime visą laiką konkuruoti, norime laimėti, norime visą laiką būti pirmesni ir taip toliau. Nes tai yra tiesiog išskirtinumo jausmas, nes išskirtinis aš kaip būsiu, tada išvien gausiu meilę. Ir aš tada būsiu ir vertas meilės ir išvien gausiu ją nenustatomai. Tai yra pati saugiausia meilė ir yra toliausiai, nuo kur mes iš tikrųjų esame ir nuo ko mes labiausiai norime. Tai kaip nugalėti baimę? Pirmiausia, reikia suprasti, kas ta baimė. Baimė yra širdies arba meilės nebuvimas. Toje situacijoje arba tam momente. Tai kaip nugalėti baimę? Mes dažniausiai ko bijome, visą laiką tiksliau, ko mes bijome, tai yra netekti, būti, sakykime, ar atstumtiems, ne, ar taip toliau, bet mes tiesiog bijome būti nepriimti. Tai, ką mes matome, tai, kas mes esame. Ir tik dėl to, kad sukurta, kad vieną kartą pamatėm ir, oi, ne, taip jau nenoriu, to nenoriu ir mes visą laiką fokusuojamės į problemą, ko aš nenoriu, kas man nepatinka, koks yra didžiausias skausmas ir mes to bandome išvengti, iš tikrųjų tenai, nes tiesiog mes toj vietoj pasirinkome nemylėti. Pavyzdžiui, kodėl sunku pasakyti tėvui ar mamai myliu dabar, kai esame užaugę. Bet nuoširdžiai pasakyti ne šiaip sau, kad kalbėjau, labas, tai gerai, myliu tave iki, bet iš tikrųjų, tėte, žinai, kai buvo visada sunku ir panašiai, aš visą laiką tą mylėjau. Tai yra pats sunkiausias, turbūt vienas iš sunkiausių dalykų padaryti, nuoširdžiai pasakyti. Ir kodėl mes tą bijom, nes mes bijome kvailai pasirodyti, mes bijom atstumti būti, bet nes mes tom momente, tom akimirkom, mes realiai dažniausiai nebūname savimi ir dėl to, kad mes atsijungę nuo širdies būname. Ir ta baimė iki mirties taško gali vos netai. Atrodo, kad mirsim toj, atrodo, kad tokia baimė didžiulė, kad mirsim toj. Ir kai supranti, kas tai yra, tada supranti, kad vienintelis kelias į širdį yra būtent per didžiausią baimę. Per tai, ko labiausiai nenori gyvenime, per tai, ko labiausiai bijai daryti, galvoji, kad oi, tik tai tik to nedaryčiau ir taip toliau. Tai ir yra mūsų kelias į tai, ko mes visko norime ir tai, kur didžiausia laimė ir viskas, ko mes norime būti, yra. Todėl tai, ko mes labiausiai bijome, reikia labiausiai daryti, bet ne iš baimės pusės. Kaip mes tą galime daryti, kad mes turime pamilti ir atrasti meilę būtent tenai. Lygiai tas pats kaip pavyzdžiui, iš kokios su parašiutu šokti arba aš irgi nepesniausiai buvau ten nuo nusileidimo labai tokio vandeniu, leidausi pro trūbas, pro vamzdį ir labai iš aukštai
ir atrodo baimė, kad mirsi, bet iš tikrųjų, aš vis tiek padarysiu ir taip, ir tu tik tai, ir pralendai ir po to atsikai, wow, kaip faina. Ir lygiai tas pats ir čia. Ir atrodo, kad mirsi, atrodo, kad šakės, bet vis tiek tu darai ne iš to, kad ir, nes jeigu tu vis tiek bijosi ir tada pasirinksi akimirkas, pasirinksi, žinai, taip mąstyti, kad vis tiek kažkurioje vietoje atsitrauksi ir vis tiek iki kažkiek laiko kentėsi, bet atsitrauki ir tada iki galo niekas ir jau tik kaip neužbaigta viskas. Iki pat galo ir nenustoti ir kuo toliau, tuo labiau jausti, tuo labiau mylėti, tuo labiau bet ką sako, vis tiek labiausiai myli, lygiai taip pat kaip motina myli savo vaiką, myli visą situaciją, kad priimi taip kaip yra ir kad ir kaip bebūtų nepasitrauksi, ypač su artimaisiais, tą reikia daryti, nes visi jie pamiršę tai yra. Tai va, kas yra baimė? Ir tie pinigai, ten tie visi dalykai, bandymas tai yra buvimas, bandymas būti tobulų žmogum. Dažniausiai ką, tada mes tai sukūrėm su tėvais. Buvom tobulas sūnus, tobula duktė, ne? Arba bent jau taip, kad bent jau jie saugiai, kad prie mūsų nelystų, arba kad bent jau mes kažkokį ryšį gautume su jais. Ir kai tas išlieka, mes tada pasiemam ir visą gyvenimą gyvenam ir lygiai tas pats visose srityse mūsų ateina. Tai va, tai tiek.